Labas vakaras, pirmadienio naujienos Dzūkijos televizijos žiniuose. Ačiū, kad žiūrite. Pradžioje trumpai apie tai, ką šiandien matysite. Žiniuose matysite. Patvirtinus išmokų ir darbo užmokesčio lubas, tarybos nariams išmokama neką mažiau lėšų. Elektros šuoliai pusdieniui paralyžiavo Lietuvos savivaldybės darbą. Simne įdėjo automatų šūviai. Ulonų bataliono antros motorizuotosios pėstininkų kuopos kariai ir priskirti sunkiosios ginkluotės kuopos ginklų būrio kariai treniruosi vykdyti taikos rėmimo operacijas. Šiuo metu vyksta skyrių rengimas. Praėjusių metų lapkričio pabaigoje Alytaus miesto savivaldybės taryba patvirtino pakoreguotą veiklos reglamentą. Jame nustatė vadinamąsias išlaidų ir savarankiškai deklaruojamo darbo laiko lubas. Tikėtasi, kad politikams išmokamų pinigų suma ženkliai sumažės, tačiau paaiškėjo, kad išmokų suma sumažėjo vos 7%. Daina Baranauskaitė išsamiau. Prieš 2 mėnesius Alytaus taryba nutarė koreguoti veiklos reglamentą. Bene daugiausiai diskusijų sukėlė reglamento skirsnis dėl didžiausio leistino savarankiškai deklaruojamo tarybos narių laiko. Didžioji dauguma balsavo, kad politikas gali deklaruoti ne daugiau kaip 60 valandų per mėnesį. Dėl išlaidų transportui kanceliarinėms priemonėms dauguma pasisakė, kad per mėnesį vienas tarybos narys gali pateikti čekių nedidesniai kaip 100 eurų sumai. Po šių korekcijų tikėtasi, kad tarybos nariams reikalinga suma stipriai susitrauks, tačiau taip neįvyko. Praėjusių metų tarybos nariams priskaičiuota 7506 eurai, lapkritį 6361 euras. O po reglamento pakeitimų, kai tikėtasi, kad suma ženkliai mažės, ji nukrito vos 7%. Tarybos ir mero sekretoriatas paaiškino, kad tarybos nariai aktyviai dalyvauja tarybos, komitetų, komisijų, frakcijų posėdžiuose, todėl išmokama suma ir nemažėja. Mat lankomumas fiksuojamas darbo laiko apskaito žiniaraščiuose ir pagal juos paskaičiuojamas darbo užmokestis. Merų ir jo pavaduotojams išmokos nemokamos, mat jie gauna darbo užmokestį. Du tarybos nariai, Sigitas Leonavičius ir Tomas Pačėsas, išmokų atsisakė raštu. Likusiems 22 tarybos nariams už gruodį priskaičiuota 5947 eurai. Tai yra 7% mažiau negu prieš tarybos veiklos reglamento pakeitimus. Daugiausiai priskaičiuota 574 eurai aplinkos ir plėtros komiteto pirmininkiai Gintarė Rimkutė Marčaitiniai. 506 eurai priskaičiuoti tarybos nariui Robertui Šarknickui, 498 eurai Laimai Vincijai Kirkliauskieniai, Sauliui Janulevičiui 455 eurai, Kestučiui Ažului 440 eurų. Mažiausiai po kelias dešimtis iki 100 eurų priskaičiuota tarybos nariams Virginijui Jaruševičiui, Mariui Grišmanauskui, Danutė Remeikienei, Valiui Micevičiui, Jurgiui Krasnickui, Kestučiui Ptakauskui ir Algirdui Gataveckui. Daina Baranauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Šį rytį darbą atėję Alytaus miesto savivaldybės darbuotojai nemaloniai nustebo. Įsijungę dabartinius kompiuterius, negalėjo naudotis elektroniniu paštu, neveikė spausdintuvai, kiti prietaisai. Kaip informavo informacinių technologijų skyriaus vedėja Asta Guzienė, visi nepatogumai dėl naktį įvykusių elektrošuolių. Specialistams teko atstatyti serverį ir tinklų darbą. Nuo pat ankstaus ryto iki 12 valandos savivaldybės administracijos darbas buvo paralyžuotas. Neveikė nei elektroninis paštas, nei spausdintuvai. Planuojama raštu kreiptis į elektros tiekėją, mat dėl šio incidento savivaldybė patirs nuostolių. Negalėjo tinkamai dirbti socialinės paramos skyrius, strigo gyventojų aptarnavimas. Savivaldybėje yra įranga, apsauganti nuo elektros šuolių, galinti laikinai palaikyti elektros energiją. Tačiau šie šuoliai buvo labai dideli. Daina Baranauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų bataliono kariai ir toliau tobulina savo karinius įgūdžius. Šiandien Simne vyko pratybos, kurių metu po miestelį ne tik važinėjo sunkiasvorė technika, tačiau aidėjo ir automatų šūviai. Viktorijos Daugelienės reportažas. Šiandien Alytaus rajone Simno mieste gyventojus gąsdino aidintys automatų šūviai bei važinėjantys sunkiasvorė karinė technika. Nors teritorija, kur vyko visas veiksmas, civilių matyti nebuvo, tačiau kariai vis tiek ramino. Tai tik pratybos. Ulonų bataliono antros motorizuotosios pėstininkų kuopos kariai ir priskirti sunkiosios ginkluotės kuopos ginklų būrio kariai treniruosi vykdyti taikos rėmimo operacijas. Šiuo metu vyksta skyrių rengimas, skyrių vertinamosios lauko taktinės pratybos, kadangi ši kuopa ruošiasi budėjimui Europos Sąjungos kovinėje grupėje, tai yra 2016 metų antrą pusmetį bus vykdomas budėjimas ir vykdome operacijas tiek Alytaus mieste, tiek, kaip matote, ir rajone.
Taigi Simno miestelį vykdėme pastato šturmą ir ginklų būrio kariai vykdė paravą ugnimi. Operacija pavyko, priešas buvo sunaikintas, neutralizuotas ir operacija, manau, pavyko sėkmingai. Šios kaip ir praėjusią savaitę Lietuvos mieste vykusios pratybos yra sudedamoji pasiruošimo budėjimų Europos Sąjungos koviniai grupė dalis. Nuo 2016 metų antrojo pusmečio didžiosios kunigaikštinės Birutės Ulonų bataliono karių kuopa budės Jungtinės karalystės vadovaujama Europos Sąjungos koviniai grupė, kartu su kariais iš Airijos, Latvijos, Suomijos bei Švedijos. Simne vykusių pratybų metu taip pat vyko ir sunkiasvorės technikos bei ginkluotės paroda. Šiuo metu, kadangi šiek tiek sutrikdėme miestelio gyventojų ramybę, kadangi norime gerinti santykius su civiliais gyventojais, tai trumpai pristatysime savo ginkluotę ir turimą techniką. Tai čia nes bus du skyriai ir galės mokiniai, gyventojai pabendrauti su kariais, pasiklausinėti, kokia tai yra ginkluotė, kokia technika ir trumpai susipažinti su artimiau su kariuomenė. Pasak didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų bataliono sunkiosios ginkluotės kuopos ginklų būrio vadės leitenantės Laurynos Bubnytės, labai svarbu, kad gyventojai kuo daugiau žinotų apie kariuomenę. Iš tikrųjų, manau, kad tiek miesto, tiek rajono gyventojams yra svarbu matyti, kad egzistuoja kariuomenė. Taip pat mūsų batalionas yra vienas iš dviejų geriausių batalionų Lietuvoje. Tai mes esame antrosios kavinės grupės sudėtyje ir tiesiog reikia nebijoti kariuomenės, reikia ją prisileisti, prisijaukinti ir manau, kad reikia skatinti būtent bendravimą su civiliais gyventojais ir mes tą stengiamės daryti. Tai ne tik, kad kariauti, šaudyti, gaudyti, bet kartu ir suteikti informacijos, ką mes čia darome, dėl ko darome, ypač šiais laikais, kaip yra tokia geopolitinė padėtis ir tikrai tai yra verta ir reikia tai daryti. Tai tik dalis pratybų vykstančių šiomis dienomis Alytuje bei rajone. Viktorija Daugelienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Penktadienio vakarą Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos mokinių tarybos organizuojamas dainų konkursas sukvietė pasiklausyti miesto atlikėjų ir išrinkti patį geriausią. Alytaus miesto Eurovizija vadinamas dainų konkursas tradicinis, surengtas jau ketvirtus metus iš eilės. Alytaus miesto teatro didžiojoje salėje vykusiame konkurse dėl geriausios grupės ar atlikėjo vardo rungėsi 12 atlikėjų. Juos vertino komisijos nariai. Moksleivių dainų konkurso dalyviai kasmet stengiasi išsiskirti ne tik sceniniu įvaizdžiu, dainos atlikimu, bet ir muzikos stiliais. Jų koncerte skambėjo įvairių. Šiais metais pirmos vietos nugalėtojais komisija išrinko lytiškių moksleivių grupę First Aid. Rūta Kašėtienė, Aivaras Juškevičius, Dzūkijos televizija. Dabar žiniuose praėjusio savaitgalio kriminalinius įvykius apžvelgs Aivaras Juškevičius. Sausio 15 dieną 13 valandą į apklausą pas Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato Alytaus miesto ir rajono kriminalinės policijos vyriausiai tyrėja liudytojų buvo iškeistas 42 metų Alytoje gerai žinomas futbolininkas Irmantas Statkevičius. Pareigūnai pradėjus pildyti apklausai būtinus dokumentus, vyriškis pasiskundė, kad jaučiasi blogai. Tyrėjai jis pasakė, kad serga diabetu ir kad jam būtinai reikia kažko saldaus, geriausia cukraus. Jam padavus cukraus, situacija nepagerėjo, jis pradėjo svirduliuoti ir kristi nuo kėdės. Pareigūnai nedelsiant pakvietė pagalbą. Buvo iškviesti medikai. Pirmasis ekipažas iškviestas 13 val. 36 minutės, antrasis 13 val. 44 minutės. Mirštantį vyriškį gelbėjo ir Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato areštinėje dirbanti bendruomenės slaugytoja. Vyro gyvenimas truko apie 30 minučių. Deja, jo išgelbėti nepavyko. Medikai konstatavo mirtį. Alytaus apskrities vyriausiajame policijos komisarijoje pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl mirties priežasties nustatymo. Sausio 18 dieną teismo medicinos ekspertai Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato tyrėjams pateikė
42 metų vyriškio pirminę mirties išvadą. Po ekspertizės paaiškėjo, kad vyriškio staigi mirtis ištiko sustojus širdžiai. Tiksliai mirties išvada paaiškės tik po kelių savaičių. Aivaras Iškevičius, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Pirmadienį apie 4 valandą ryte valstybinės sienos apsaugos tarnybos Lazdijų rinktinės Kalvarijos užkardos pasieniečiai Vilkaviškio rajono ribose pastebėjo iš Lenkijos pusės važiuojantį BMW 535 baltarusiškais numeriais. Ši vieta yra maždaug už puskilometrio nuo Lietuvos ir Lenkijos sienos. BMW 535 vairuotojas irgi pamatė pasieniečius ir jų tarnybinį visureigį. Staigiai stabdė mašiną ir bandė apsisukti. Atlikdamas šį manevrą ant slidaus asfalto jis nuvažiavo nuo kelio ir užklimpo sniege. Kalvarijos pasieniečiai sulaikė vairuotoją 30-metį tauragiškį. Netrukus paaiškėjo, kodėl šis vyras niekuomet neturėjęs vairuotojo pažymėjimo, taip išsigando pasieniečių. Valstybinės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai išsiaiškino, kad automobilis šeštadienį buvo pavogtas Vokietijoje. Duomenys apie šios mašinos pagaminimo datą pirmadienį prieš pat buvo dar tikslinami, bet akivaizdu, kad automobilis yra beveik naujas. Kalvarijos pasieniečiai išsiaiškino ir tai, kad ant BMW buvę Baltarusijos numeriai yra suklastoti. Mašinoje valstybinės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai aptiko manoma tikruosius šiai transporto priemonei išduotus vokiškus numerius. Lazdijų rinktinėje dėl būdu gauto turto įgijimo ar realizavimo pradėti ikiteisminis tyrimas. Už tokį nusikaltimą gresia bauda, laisvės apribojimas, areštas arba laisvės atėmimas iki 2 metų. Tauragiškį pasieniečiai uždarė į areštinę. Prieš tai iškviesti policijos pareigūnai jam surašė administracinių teisės pažeidimų protokolus už mašinos vairavimą su suklastotais numeriais ir už vairavimą neturintam teisės. BMW 535 saugomas Kalvarijos užkardoje. Aivaras Iškevičius, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus SRC Dzūkijos antroji komanda, vedama Justino Švedo, pergalingai pradėjo 2016 metus. Prienuose vykusiose rungtynėse komanda įveikė Prienų kūno kultūros ir sporto centro ekipą. Alytaus SRC antroji Dzūkijos komanda pergalingai pradėjo 2016 metus Lietuvos jaunių vaikinų iki 17 metų krepšinio čempionato, bet diviziono rungtynėse Karolio Marcinkevičiaus auklėtiniai išvykoje nugalėjo Prienų kūno kultūros ir sporto centro klubą rezultatu 63-54. Pirmose šių komandų tarpusavio rungtynėse Dzūkijos sostinėje pranašesni buvo prieniškiai, kurie džiaugėsi pergalę po pratęsimo. Prienuose pirmojo kelinio metu dominavo akiai gražus krepšinis, o abi ekipos sėkmingai rinko taškus. Antrajame ketvirtyje rezultatyvių atakų intensyvumas kiek sumažėjo. Antrojoje rungtynių dalyje žaidimo scenarius kardinaliai pasikeitė. Abiejoms ekipoms vis sunkiau sekėsi rasti kelius link varžovų krepšio, o aklina Alytaus krepšininkų gynyba oponentams per 20 minučių leido sukrapštyti vos 17 taškų. Tai buvo labai svarbios rungtynės kovoje dėl patekimo į sekantį čempionato etapą. Nepaisant iškovotos pergalės, negalime sau leisti sustoti, bei privalome siekti pergalės jau artėjančioje akistatoje namie prieš Marijampolės komandą. Pastaruoju metu dvikovose su Prienais mums pritrūkdavo sėkmės. Dviejose paskutinėse tarpusavio rungtynėse pralaimėdavome po pratęsimo. Džiaugiuosi, jog šiandien pagaliau pavyko nutraukti savotišką prakeiksmą. Likau sužavėtas Justino Švedo žaidimu puolime bei visų komandos narių demonstruotomis pastangomis gynyboje. Šiandien raktas į pergalę buvo klina gynyba, teigė Alytaus SRC Dzūkijos antrosios komandos treneris Karolis Marcinkevičius. Stratego pagyrų jaunasis Justinas Švedas sulaukė neveltui. Prienuose komandos kapitonas pataikė 6 tritaškius, bei iš viso surinko 40 taškų. Po šios pergalės alitiškiai bent laikinai pakilo į 3-ąją A pogrupio turnyrinės lentelės vietą. Priminame, jog į kitą pirminybių etapą patenka 4 geriausios kiekvienos grupės komandos. Artėjantį trečiadienį sausio 20 dieną jaunieji dzūkai stoja į dar vieną svarbią akistatą. Šį kartą prieš Marijampolės Mantingą klubą. Įdomu, jog alytiškiams kol kas vieninteliams pavyko šiame sezone įveikti suvalkiečius. Marijampolėje Karolio Marcinkevičiaus auklėtiniai laimėjo rezultatu 65-61. Trečiadienį antroji šių komandų akistata Alytaus arenoje startuos 16:10. Aivaras Iškevičius, Dzūkijos televizija. Netrukus rytdienos orų apžvalga, o po žinių eteryje laida Tai sportas. Ačiū, kad žiūrėjote žinias, gero vakaro. Rubrika remia su mane TV, naujos kartos Seagate televizija.
Sinoptikai prognozuoja, jog žiemiški orai trauktis neketina. Antradienio naktį temperatūra išliks įvairi. Vakarinių krypčių vėjas jau atgins sniegą. Naktį nedidelis sniegas pasirodys kai kuriuose vakariniuose rajonuose, o dieną pasnigs daug kur. Trečiadienį nedidelis žemo atmosferos slėgio sūkurys sukinėsis netoli Lietuvos, todėl beveik visose vietovėse pasnigs, vėjas išliks nestiprus. Artimiausią naktį Alytuje bus 10, Kaune 9, Vilniuje 14, Klaipėdoje 3 laipsniai šalčio. Antradienio dieną Alytuje ir Kaune termometro stulpelis nukris iki 6, Vilniuje iki 8, Klaipėdoje iki 1 laipsnio žemiau nulio.